Aš galvoju, dar Juliu atsigert, neturi žmogus atnešt tau. Tai čia ne? Dobilijos gyventojų pageidavimo, mėlėjai, dar kartą teks juos telę prakirpti. Nematyt. Taip, gerbama direktorių, vicemerą, prašom prie juostelės. Kadangi projektai buvo atskiri ir šitas projektas yra Dobilijos gyvenvietės projektas. Tai visi kaip buvo sudėtos labai daug tų skydų, sako, ar tik tai iki čia darys, ar tik tai iki čia darys. Nu, darė visą ištisinį, bet finansavimą susidėjo iš trijų gabalų, iš trijų dalių. Iki Dobilijos gyvenvietės, per Dobilijos gyvenvietės, kadangi tokie buvo parinkti finansavimai. Ir už Dobilijos gyvenvietės iki Pilionos irgi jungtis buvo atskiras projektėlis ir atskiras finansavimas. Tai už tai reikėtų tris juosteles kirpti. Tai. Kas daugiau kirps? Aš tik tai vienas. Tai gal seniūnė, prašom. Vicemeras, prašom. Vice. Gerai. Prašom. Seniūnė, gal ir daug. Gerai. Mes apeisim juostą. Dabar, taip, aš laikau vieną nukerpiu, ne, gerai, tai dabar taip darom, aš iškerpu vieną gabaliuką, atsikerpu savo, seniūnė, dabar jūs atsikirpkit, palaikysiu savo gabaliuką Lietuvos vėliavos ir atsiveras.
Viskas. Viskas. Na kągi, keliaujam toliau, ar ne? Keliaujam toliau, prisijungia prie mūsų gražiaus kelionės ir Dobilijos kaimas. Ant dviračių gražiai rūšiuojamės ir pirmim. Praleidžiam gaisrinę pirmiausiai. Juliau, Juliau, atneškit ant gaisrį. Ar yra kur nepamėti? Kur jį neuždėti? Nu, va čia, va, bet. Čia tik tai yra užvištas. Čia reikia pririus kažkur.